veículo antes. Tá entendido e obrigado. Per vieną darbo dieną mūsų linijos keičiasi. Važiuoti tuneliu yra lengviau, bet lauke įdomiau, nes galime matyti žmonės, dienos šviesą, automobilius, kurie dažnai kerta mūsų linijas. Prieš ateidamas į metro, esu dirbęs kompanijoje, kuri turėjo darbuotojų tarybų sąjungoje. Vilniuje, Leningrade, tiksliau Sankt Peterburge. Tuoj prasidės rytinis piko metas. Manau, bus daug keleivių. Nuėjęs į metro kompaniją, aš užsiregistravau. Šio darbo laukiau beveik 4 metus. Visą laiką turime stebėti žmonės. Jie kerta bėgius prieš patraukinį. Taip pat kitas transporto priemonės, gyvūnus. Žmonės ir mašinų vairuotojai mato, kad mes matome juos. Todėl jie pasikliauna mumis. Ir tai man suteikia labai daug atsakomybės. Kiekvieną akimirką turiu skirti 100% savo dėmesio. Aš labiau mėgstu važiuoti vakare. Rytais gatvėse būna daug žmonių, vakare jų yra mažiau. Taip pat vakarais turime daugiau laiko poilsiui tarp reisų. Galime ramiau pavalgyti. Tai mišri sistema. Jeigu važiuojame tuneliu, tai yra metro, o kai esame paviršiuje, tai jau traukinys. Žmonės atskridę į Porto oro uostą būna labai nustebę, kai pamato šį traukinį, šį metro. Mes važiuojame ne po žemę. Ir aplinkui yra paukščiai, medžiai. Savo darbo aš labai didžiuojuosi. Ir jeigu man pasiūlytų dirbti ką nors kitą, tikriausiai aš atsisakyčiau. Na, nebent pilotuoti lėktuvą. Bet man labiau patinka traukiniai, nes jie yra arčiau žemės, nes jie važiuoja žemę.